Praėjusią savaitę skirtingose pasaulio dalyse įvyko 2 didesni nei 7 balų žemės drebėjimai. Padidėjo ugnikalnio aktyvumas, o ekstremalūs orai vėl paveikė žmonės ir infrastruktūrą. Šioje klimato katastrofų apžvalgoje pamatysite, kaip šios stichinės nelaimės pakeitė ištisų regionų gyvenimą ir kokias pasekmes jos paliko. Kolumbija. Rugpjūčio 10 rytą vakarų Kolumbiją supurtė galingas 7,4 balų žemės drebėjimas. Jo epicentras buvo netoli San Jose del Palmaro savivaldybės Čioko departamente, o židinys buvo 103 km gylyje. Pasak Nacionalinės geologijos tarnybos generalinio direktoriaus, šis įvykis buvo 3. pagal dydį žemės drebėjimas šalies istorijoje. Drebėjimas buvo juntamas praktiškai visoje Kolumbijoje. Po drebėjimo geologijos tarnyba gavo daugiau kaip 20 000 pranešimų iš daugiau nei 1200 gyvenviečių. Didžiausi miestai, skaitant Cali, Pereiro, Manisalesą, Tilda ir kelias mažesnės savivaldybės, patyrė ypač sunkių pasekmių. Žmonės bėgo iš savo namų, biurų ir prekybos centrų, o pacientai buvo skubiai evakuoti iš kai kurių ligoninių. Pirmausiomis valandomis gelbėtojai ir vietos gyventojai jau rankomis valė griuvėsius, bandydami pasiekti po griuvėsiais įstrigusius žmonės. Kai kurie stebuklingai išgyveno likusioje sugriuvusio pastato dalyje, o kitus greitai evakavo kaimynai. Gelbėjimo operacijose dalyvavo ugniagesiai, Raudonasis kryžius, civilinė sauga, kinologai ir sunkioji technika. Sunaikinimo mastas buvo milžiniškas. Kolumbijos nacionalinės nelaimių rizikos valdymo agentūros duomenimis buvo apgadinta daugiau kaip 81,5 tūkstančio namų, o dar 14,5 tūkstančių buvo visiškai sunaikinti. Žemės drebėjimas sugriovė ne tik žemaukščius gyvenamosius namus, bet ir 66 didelius pastatus. Iš šių skaičių stovi 10 tūkstančių šeimų, kurios faktiškai liko be namų ir kuriems dabar reikia laikino būsto. Žemės drebėjimas apgadino ne tik gyvenamosius, bet ir istorinius pastatus, savivaldybių įstaigas, bažnyčias, restoranus ir kitas įmones. Įvairūs šalies sektoriai patyrė didžiulius nuostolius. Buvo apgadinta 241 medicinos įstaiga, daugiau nei 2600 švietimo įstaigų ir daugiau nei 3600 bendruomenės centrų. Buvo apgadinta beveik 300 kelių, 44 kelių tiltai ir 5 oro uostai. Atstatymo mastas stulbinantis. Rugpjūčio 18 dieną Kolumbijos prezidentas paskelbė, kad preliminari žemės drebėjimo ekonominė žala vertinama maždaug 9,6 milijardo JAV dolerių. Seisminis įvykis paveikė 15 iš 32 šalies departamentų. Pažeidžiamiausi regionai, tokie kaip Šokų, kur skurdas išlieka didžiausias Kolumbijoje, kenčia ypač smarkiai. Daugelis žmonių, kurių namai buvo visiškai sugriauti, prarado viską, išskyrus drabužius, kuriuos dėvėjo lauke. Tačiau jie vis tiek išsaugojo brangiausią dalyką – savo gyvybės. Remiantis oficialiais rugpjūčio 15 dienos duomenimis, žemės drebėjimo metu žuvo 294 žmonės, beveik 4000 buvo sužeisti, o dar 320 žmonių laikomi dingusiais be žinios. Paieškos ir gelbėjimo operacijų metu buvo rasti ir išgelbėti gyvi 353 žmonės. Geologai mano, kad šis seisminis įvykis sukėlė staigų purvo ugnikalnio išsiveržimą, kuris įvyko kitą dieną San Pedro de Uraba savivaldybėje. Ekspertai paaiškino, kad seisminės bangos pakeitė požeminį slūgį, todėl į paviršių kilo purvas ir dujos. Purvo srautai užtvindė netoliese esančią dirbamą žemę, įkalindami arba nunešdami kelius gyvulius ir juos pražudydami. Netoli ugnikalnio gyvenantys žmonės buvo evakuoti. Verta paminėti, kad tai jau antras toks išsiveržimas šiais metais Urabasių regione. Kinija. Rugpjūčio 9 dieną galingas taifūnas Dolfinas pasiekė Kinijos Džedziango provinciją, atnešdamas stiprų vėją ir liūtis.
Pasiekus krantą, didžiausias vėjo greitis netoli ciklono centrų buvo 42 metrai per sekundę, o gūsiais viršijo 60 metrų per sekundę. Iš pavojingų rajonų valdžia evakavo daugiau kaip milijoną gyventojų. Rugpjūčio 10 dieną 2 didžiausios Šanchajaus oro uostai atšaukė iš viso 943 skrydžius. Taip sumažindamas oro susisiekimo pajėgumus beveik 40%. Mieste taip pat buvo sustabdytas viešasis transportas. Rugpjūčio 11 dieną taifūnas Dolfinas susilpnėjo iki tropinės depresijos virš Hubei provincijos. Tačiau jo likusi cirkuliacija sukėlė platų smarkaus lietaus ir stipraus vėjo ruožą rytų, centrinėje ir šiaurinėje Kinijoje. 14 nacionalinių meteorologijos stočių paros kritulių kiekis viršijo rekordinės ribas. Taidžou apskrityje Dzindziango provincijoje didžiausias bendras kritulių kiekis taifūno metu siekė beveik 976 mm. Smarkios liūtys sukėlė didelius potvynius Tiandzino, Gebėjaus, Hengano ir Pekino provincijose. Gatvės virto upėmis, automobiliai ir namai buvo apsemti, o įmonės ir parduotuvės patyrė didelę žalą. Rugpjūčio 12 dieną valdžios institucijos uždarė šimtus turistinių vietų ir stovyklaviečių. Iš slaugos namų buvo evakuota daugiau nei 5000 pagyvenusių žmonių. Kitą dieną Džouko mieste, Hengano provincijoje, griuvo Lijanų upės užtvanka. Žalos plotis buvo maždaug 30 metrų, dėl to buvo užlieta Džouko 5-oji liaudies ligoninė, vandens lygis vietomis siekė 1,5 metro. Rugpjūčio 14 dieną Čengsino apskrityje Dzindziango provincijoje įvyko purvo potvynis, dėl kurio sugriuvo gyvenamasis pastatas. 1 žmogus žuvo, o 3 dingo be žinios. Dolfinas išsilaikė daugiau nei 15 dienų, maždaug 2,5 kartų ilgiau nei vidurkis šiaurės vakarų Ramiajame vandenyne. Nors taifūnas susiformavo toli nuo Kinijos, netoli tarptautinės datų kaitos linijos, jis nukeliavo daugiau nei 6000 km pasiekė šalį, išlaikydamas 1 kategorijos tropinio uragano stiprumą. Tai precedentų neturintis įvykis užfiksuotas istorijoje. Anksčiau ciklonai, kilę taip toli, pasiekė Kiniją, susilpnėjo iki tropinės depresijos lygio. Indonezija. Rugpjūčio 15 dienos rytą prie Indonezijos Floreso salos krantų įvyko galingas 7,7 balų žemės drebėjimas. Epicentras buvo vos 15 km gylyje, todėl žemės drebėjimo poveikis sustiprėjo ir padaryta didelė žala. Požeminiai smūgiai paveikė kelis Floreso rajonus. Žemės drebėjimas sukėlė tsunamį, kuris buvo užfiksuotas 4 provincijose. Didžiausias bangų aukštis siekė 1,61 cm ir buvo užfiksuotas rytų Mangarajaus apskrityje. Po pagrindinio smūgio sala toliau drebėjo. Net ir po 2 dienų seisminis aktyvumas išliko didelis. Rugpjūčio 17 dienos rytą pakartotinių smūgių skaičius viršijo 1600. Gyventojai pajuto 59 iš jų, o stipriausiai siekė 6,20 balų. Žmonės bijojo grįžti į apgadintus namus. Daugelis nakvojo lauke, palapinėse, po stogelės arba tiesiog gryname ore. Apie 5000 žmonių buvo evakuoti, kai kurie iš jų buvo apgyvendinti sporto komplekse ir laikinose stovyklose. Rugpjūčio 17 dienos duomenimis žuvo mažiausiai 68 žmonės ir daugiau nei 200 buvo sužeisti. Žemės drebėjimas sunaikino ir apgadino namus, mokyklas, medicinos įstaigas ir kitus pastatus. Pasak Indonezijos nacionalinės nelaimių valdymo agentūros, daugiau nei 900 namų buvo rimtai apgadinti. Stiprų žemės drebėjimai sukėlė daugybę nuošliaužų, kurios užblokavo kelius, įskaitant vieną iš pagrindinių salos transporto arterijų – Transflores greitkelį. Gelbėtojai turėjo valyti nuolaužas, kad atkurtų prieigą prie izoliuotų kaimų. Ryšių sutrikimai apsunkino gelbėjimo darbų koordinavimą. Nukentėjusiuose vietose buvo dislokuota daugiau kaip 3,5 tūkstančio kariškių ir policijos pareigūnų, kad būtų galima likviduoti nelaimės padarinius. Ta pačią dieną dar vienas stiprus žemės drebėjimas įvyko Indonezijoje, Šiaurės Sumatroje, beveik už 3000 km nuo Floreso.
Įvairių seisminių tarnybų duomenimis jo stiprumas svyravo nuo 6,4 iki 6,9 balo. Tačiau dėl didelio šaltinio gylio, apie 163 km, paviršiaus vibracijos buvo pastebimai silpnesnės nei įprastai tokio stiprumo žemės drebėjimo atveju. Ir nebuvo užfiksuota jokių rimtų nuostolių ar aukų. Japonija. Rugpjūčio 13 vakarą Čibos prefektūrą esančią rytinėje Honshu salos pakrantėje užklupo rekordinės liūtys. Jie sukėlė vadinamosios linijinės lietaus juostos, galingos audrų sistemos, kurios ilgą laiką išsilaiko vienoje teritorijoje. Jau pirmosiomis audros valandomis centrinė Čibos meteorologijos stotis užfiksavo 115 mm kritulių per valandą. Iki vidurdienio iškrito 348 mm, 3 kartus daugiau nei rugpjūčio mėnesio vidurkis. Taip pat buvo sumušti kritulių, iškritusių per 3 ir 6 valandas rekordai. Uamišėme ir Asato mieste per valandą iškrito maždaug 120 mm kritulių, o vandens lygis gatvėse siekė kelius. Elektros energijos tiekimo sutrikimai paveikė daugiau kaip 19 000 prefektūros namų ūkių. Potvyniai apgadino daugiau nei 1000 pastatų. Audros įkarštyje rugpjūčio 14 dienos rytą daugiau nei 7300 žmonių buvo priversti ieškoti prieglobsčio evakuacijos centruose. Smarkios liūtys sukėlė mažiausiai 9 nuošliaužas. Čibos mieste nuošliaužos užvertė gyvenamosius pastatus, sugriovė kelius ir apgadino vandens vamzdžius, palikdamos dešimtis namų ūkių be vandens. Atšiaurūs orai praktiškai paralyžavo transporto sistemą. Naritos tarptautinėme oro uoste dėl uždarytų kelių laikinai įstrigo maždaug 7000 keleivių. Apie 1200 transporto priemonių vairuotojai tiesiog paliko užtvindytose keliuose visoje prefektūroje. Vien Midori rajone buvo gauta daugiau nei 200 evakuacijos prašymų. Tačiau kelių darbuotojai negalėjo pasiekti transporto priemonių dėl spūsčių. Rytų Japonijos geležinkelio bendrovė visiškai sustabdė Kukuri linijos aptarnavimą ir visai dieną atšaukė greituosius traukinius, įskaitant Naritos ekspresą. Deja, nelaimė turėjo tragiškų pasekmių. Iki rugpjūčio 16 dienos buvo patvirtinta, kad žuvo 10 žmonių, o dar vieno likimas nežinomas. Italija. Rugpjūčio 6 dieną Etnos ugnikalnio išsiveržimas Sicilijoje pasiekė intensyviausią fazę nuo metų pradžios. Aktyvumas vyko vienu metu keliose vietose. Ugnikalnis išmetė didelius kiekius pelenų ir lavos, o jau šlaituose atsivėrė naujos angos. Pelenų debesis vėjas ilgą laiką nešė Katanijos miesto ir jo oro uosto link. Dėl to oro susisiekimas buvo smarkiai sutrikdytas, o sutrikimų mastas tapo vienas didžiausių per pastarosius dešimtmečius. Nuo rugpjūčio 6 iki rugpjūčio 12 dienos buvo atšaukta maždaug 36% iš beveik 2000 suplanuotų skrydžių, o daugiau nei 600 buvo nukreipti į kitus oro uostus. Dėl saugumo priežasčių Komiso oro uostas taip pat buvo laikinai uždarytas. Dabartinis išsiveržimas savo pobūdžiu yra panašus į ankstesnius epizodus, tačiau jų trukmė yra žymiai ilgesnė. Būtent tai stebi ekspertai. Jie įvykių mastą priskiria galingam magmos antplūdžiui iš gilesnių sluoksnių, kurių joje yra daugiau užtirpusių dujų. Giliau esanti dujomis turtinga magma stipriau ardo aplinkinės uolienas ir prisideda prie didelių vulkaninių pelenų kiekių susidarymo. Reikėtų pažymėti, kad nepaisant dabartinių apribojimų, šimtai turistų toliau kopia į Etną, ypač vakarais ir naktimis, kad stebėtų išsiveržimą. Gelbėtojams teko evakuoti žmonės iš jų maršrutų, kai pelenai ir prastas matomumas apsunkino navigaciją. Rugpjūčio 16 dieną įvyko tragedija. Per audrą į ugnikalnių šlaitą trenkė žaibas. Iškrova pataikė į turistą. Gelbėtojai sraigtasparniu evakavo vyrą į ligoninę Katanijoje, tačiau nepaisant intensyvios priežiūros, jo išgelbėti nepavyko. Svarbu prisiminti, kad buvimas atvirame dideliame šlaite per audrą žymiai padidina žaibo trenksmo riziką.
Pasak Italijos nacionalinio geofizikos ir vulkanologijos instituto, magmos judėjimas vulkaniniuose kanaluose suaktyvino esamą Pernikanos lūžių tašką Etnos ugnikalnių šiaurės rytinėme šlaite. Uolienos abiejose lūžių pusėse pasislinko viena kitos atžvilgiu, o išsiskyrusi energija sukėlė 3,9 balų žemės drebėjimą, kurio epicentras buvo vos 1 kilometrų gylyje. Lūžių judėjimas paviršiuje pasireiškė plačiais įtrūkimais, taip pat ir keliuose. Atsargumo sumetimais žmonės buvo evakuoti iš netoliese esančių turistinių objektų, įskaitant restoranus. Šiandien daugelis potencialiai pavojingų gamtos reiškinių vis labiau tampa turizmo ir pramogų industrijos dalimi. Žmonės keliauja stebėti ugnikalnių užsiveržimų, žygiuoja kalnuose didelės lavinų rizikos laikotarpiais, leidžiasi per arti audringų jūrų, keliauja į potvynio zonas ar į galingus uraganus, kad padarytų įspūdingas nuotraukas. Socialiniuose tinkluose mums rodomi kvapą gniaužiantys išsiveržimų, audrų ir kitų pavojingų reiškinių vaizdo įrašai. Tačiau daug rečiau tų, kurie buvo sužeisti ar žuvo ieškodami tokių patirčių, nes nesėkmingos kelionės retai kada sukuria įspūdingą turinį. Tai ypač akivaizdu aktyvių ugnikalnių pavyzdyje. Kelionės į juos seniai tapo atskira turizmo industrija. Juos reklamuojamos, organizuojami maršrutai, žmonės skelbia įspūdingas lavos ir pelenų srautų nuotraukas. Pamažu pats tokios vietos prieinamumas sumažina galimų pavojaus jausmą. Jei turistai ten atvažiuoja kasdien, atrodo, kad viskas kontroliuojama. Tačiau pavojingas gamtos objektas netampa saugesnis vien dėl to, kad aplink jį sukurta turistinė infrastruktūra. O kai metų metus nieko rimto nenutinka, o ugnikalnių elgesys ilgą laiką buvo gana nuspėjamas, rizika pradedama suvokti kaip kažkas teorinio. Tai ypač aktualu šiandien, kai ekspertai fiksuoja vulkaninio aktyvumo pokyčius ir tiesiogiai įspėja apie galimas grėsmes. Paprastai žmonės greitai pripranta prie pavojaus nebuvimų, jei jis ilgai nepasiteisina. O ryškios nuotraukos, reklama ir prieinamumo jausmas dar labiau išblukina ribą tarp pavojingų gamtos objektų ir pramogų parkų. Tačiau ši riba egzistuoja. Ir kartais stichijos mums apie tai primena pernelyg staiga. Tad ar verta mokėti savo gyvybę už įspūdingus vaizdus, juk žmogaus gyvybė yra didžiausia vertybė.